pavyko. Charakterį Kebra parodė, šaunuolė. Nu kun, mes numus žaidam, daugiau mums nieko nereikia. Palaikim siras ir gale, treneris labai gers. Pasiruošiau viskui, tai reikia tik irgi. Regbis yra sėkminga tokia žaidėjimo pradžia. Jeigu mes iki galo kovojam, tai čia visiems bus reista. O daugiau čia žiūrėsim, kaip Dievas duosi, kaip vors. Gal sieksite medalių? O mes į aikštę einam tik tą laimėti, mes daugiau kūtų, ne. Sėdėti numus, reikia žiūrėti televizorių, o sirgti. Esate vyriausias komandos žaidėjas su dideliu atotrukiu, nesijaučiat kaip koks, nežinau, tėvas, gal dėdė? Labai gera, kad toks jautus. Ne, nesijaut, turiu visada teimtis. Matau, kaip kokie nei fiziškai stiprus yra jaunuolė, kiek nei daug gera dirb, tai aš turiu teimtis, kaip nenor. Jeigu aš nedirbsiu, sakys, tėva, ekelis eitis, aš turėsiu dirbti. Iš šitų jaunuolio, kiek manot, galėtų žmonių ateity patekti į pagrindinę rinktinę? Jeigu sėkmingai klostysis ir be traumų, aš galvoju, kiekvienas žaidėjas, kiek įdės darbo, jis yra vertas pirmos rinktinės.